labas draugai ir 13 mano veikla. Kaip matėte aprašymę, emigruoju į Didžiąją Britaniją, į Angliją ir ten aš turėjau tokias tris veiklas ir pradėsiu nuo pirmos. Gal pradėsiu net nuo pirmos, o visgi kodėl aš išvažiavau, kaip daugelis, tai buvo tada, kada tik atidarė sienas, pasienį ir lietuviams jau nereikėjo vizos, bet buvo didžiulė patikra. Didžiulė patikra, kur tave galėjo įleisti į Angliją, nu, sakykim, galim kalbėti, kad tai Anglija, bet buvo labai įdomi tas toks, kad tave praleistų, nu, tai patvirtinti, kad kuo tu važiuoji. Tai aišku, visi važiavo palsėti ir gražindavo pilnus autobusus, nes tada lėktuvais neskrido žmonės, nu, dažniausiai važiuodavo su autobusu, nes pigiau. Gražindavo, kitas patvirtindavo, kad va, jis išnomavęs viešbutį, jis tikrai važiuoja ten atostogauti, pažiūrėt Londono, turėjo pinigų piniginiai ir nu, jį praleisdavo, nes paprastus klausimus išduodavo iš tikrųjų, kad kur tu važiuoji ilsėtis, pinigų neturiu, kortelių neturiu, viešbučių nerezervavęs. Mhm. Ir aišku, visi važiuodavo dirbti. Visi važiuodavo dirbti, nes tuo metu vienas svaras kainuodavo 6 litus. Tai jeigu ten, sakykime, vidutinė toksai juodo darbo, be darbo leidimo dirbi ir uždirbi 1000 svarų, tai įsivaizduokit, tai 6000 litų, tai jeigu tu moki gerai taupyti, tai tu per metus gali nusipirkti būtą, ten Kaune ar Vilniuje iš tikrųjų gali nusipirkti būtą ir tai yra wow, per metus įsivaizduoju, tu įsidirbi, todėl tiesiog tuntai pilni autobusai važiuodavo tautiečių dirbti tenai, rasti tą šiltesnę vietą pasaulyje, kažkas norėjo likti, kažkas emigruoti, kažkas tiesiog užsidirbti, nusipirkti automobilį, būtą ar pasistatyti namą. Ir gražindavo labai daug. Mes važiavom su broliu, mane praleido, brolio ne. Mes buvom pasiruošę, kad, sakykime, nusipirkom mokymus koledže, ten mokintis anglų kalbos ir va, tokiu pretekstu mes važiavom ir tai buvo ten, kiek prisimenu, metai ir reiškias metams galėjau uždėti antspaudą, ten reiškias kažkoks tai antspaudas, kur irgi paslauta mėnesį, dviem, trim savaitėj, nu kaip ir Amerika, ne, vizą kiek tau duoda, ten vizą tą vietinę, kur tu per sieną kirti, ten uždėti antspaudą, ten tris mėnesius tu gali būti, du mėnesį, ten metus, tai broliu nepraleidus, grįžo atgal, aš mane praleidžiau, aš pravažiavau. Pats principas, aišku, buvo toks, kad koledžas buvo pretekstas pravažiuoti, papulti į tą šalį. Ir kažkokiais būdais, aš dabar net nežinau, už kur mes sužinojame apie tokį vaikinuką, kuris organizavo tą koledžą ir tuo pačiu jis ieškodavo darbo, bet kokio darbo, kad tik tai mokėtų to pinigus. Tada, man atrodo, 4,5 svaro kainavo darbo valanda. Ir mūsų rado darbą, paskui brolis man atvažiavo, paskui ten po pusmečio, ar kada atvažiavo. Ir, nu, iš tikrųjų, man tai buvo toks pirmas experience'as, kai tu važiuoji kitą šalį, kur tu nežinai kalbos, tai yra visiškai kitoks mentalitetas, visų rasių, tautų, spalvų, odos spalvų, žmonės, nu, tiesiog kosmosas. Dabar gal, kaip turbūt beveik visi, kas žiūri šitą video, yra buvę Londone, tikrai buvo, gal neturi ten draugų, dažnas turi draugų, nes, kiek žinau, statistiškai, tai 300 tūkstančių lietuvių yra emigravę ar gyvena tenai. Tai praktiškai beveik visas kažkoks nemažas miestas, ne, gautas iš tų lietuvių, jeigu jie atgal grįžtų, galėtume nu, pastatyti dar vieną miestą kaip Kaunas dydžio. Tai taip, buvo labai įdomi, nu, čia taip su verslu nesusiję, bet galbūt tai jūs pajustume tą tokią patirtį, tą pojūtį, kad jums mažiau būtų baimių, kad nieko negali atsitikti blogo iš tikrųjų, jeigu nu, nesi labai jau ten žioplas, tai nu, kas gali atsitikti. Praleido mane, nuvežė, paleido Viktorijos stotį, Viktorijos autobus station, ne, autobusų stotį. Aš turėjau planą, popierinį žemėlapį, vėlgi nebuvo mobilių, nebuvo kažkokio GPS, navigacijos žemėlapį, ten kažkoks adresas, atvežė ten 4 ryto ir 8 ryto prasideda reiškia tas koledžas, mokslai, pamokas, paskaitas, nu aš su tuo lagaminu ten vaikščiau. Tas akmeninis Londonas, aš dabar prisimenu tą emociją, tu eini, toks dydis, ne,
tu negali savo leisti, sakykime, tą taksi užsisakyti. Ne tai, kad negali leisti savo galbūt, bet tu toks, kuris nutaupai. Nu, mes atėjome iš Tarybų sąjungos ir tu ten sumuštinius pasidarai, tu visur ieškai, kur sutaupyti, o ne kad pasimėgauti, paragauti, pabandyti, kas vyksta dabar. Taip pačia Lietuvoje, gurmaniškos parduotuvės, rūbai vardiniai dizaino, automobilis ten svarbu, kad nesenas ir ten reikia visokių privalumų. Tada svarbu, tu reikia valgyti ir pigiai, nekilo klausimas, kas pigu ar brangu. Tai svarbu turi. Todėl ten pasitiko vaikinas, kuris organizavo visą tai, apgyvendino mane kažkur tai netoli, keletą naktų pernakvoti pas žmonės, kol gyvenau Londone, turbūt nemačiau ne vieno būto arba namo, kur gyventų, va, pavyzdžiui, tik viena šeima. Iš esmės visada būna, kad dalinasi kambarį ant dviejų, ant trijų, ant keturių žmonių. Po to aš vėliau gyvenau name tokiam, kur 16 žmonių gyvena, aiškas, visi skirtingi, tai ne šeima, o tiesiog skirtingi žmonės. Aiškas, kad ką pigiau mokėti, nes tu jeigu 1000 svarų uždirbi, o namo nuoma kainuoja 1500, tu negali, o pavyzdžiui, lovos nuoma kainuoja gali ten 150 svarų į savaitę. Nu ir o tu gali sutaupyti pinigų tokiu būdu, kur paskui grįžti į Lietuvą, gal kažką įsigyti. Taigi, pernakvojau keletą ir paskui nuvežė į laukus. Nu čia buvo mano pirmas pats darbas, man tokiam, kuris pedantiškas, buvo pakankamai sudėtinga, sąlygos yra nežmogiškos ir aš iš vis neįsivaizduoju, kaip žmonės gali elgtis, tie patys anglai, tiesiog tai nei sąžinės, nei žmogiškumo, tiesiog nieko nėra. Yra iš tikrųjų, visą keista, kaip bučioja, sakykime, ten užpakalius tiem užsieniečiam, bet kai iš tikrųjų elgiasi su mumis, kaip su gyvūnais, su gyvuliais, tiesiog visiškai. Mus apgyvendino tokiuose namukuose ant ratų. Buvo, man atrodo, ankstyvas pavasaris, kai dar būdavo šalnos, naktį šalnos, ir nebuvo šildymo, nebuvo elektros. Tai yra, nu, tiesiog nežmogiškos sąlygos, ten gyveno nemažai žmonių, nežinau, 30-50 daugybė namukų, ten dušas kažkur tas gerai, ten baisus visiškai, bet likti šiltas vanduo buvo, ne. Maistas kažkur tai irgi atskirai šalitų virtų gyvenį, tam namukė su visiškai svetimais žmonėmis, kas kažkas gauna po lovą, naktį tu apsirengi treningą, džinsus, ten viską mėgstinės triukė, nes ant tiek šalta, kad tu, nu, tu kaip tu užmygsi, kaip tu pamėgosi. Tai yra, nu, iš tikrųjų, liūdna ir baisu. Taip, kai buvo pradžia, nu, sakykime, kaip tokios darbinės sąlygos. Vėlgi, kodėl tu turiu pasakoti apie tai? Tai, kad didžiulis noras yra kažką patirti, sužinoti, išmokti, užsidirbti. Ir tai netinkama. Ir jeigu jūs sakote, kad norite daug kur dirbti, bet nenorite net išeiti iš namų, kur gyvena su mama, arba nenorite pakeisti savo, kaip vadina, komforto zonos, nu tai jūs nieko niekada nepasieksite, nes turite neturėti baimės, turite nebijoti nieko. Ir aš nebijojau nieko, ir nebuvo baimės, ir aš labai norėjau, ir todėl į tokias sąlygas pataikiau, nesiskundžiau, kad yra blogai, bet tiesiog be abejo tai nepatiko. Taigi, aš tą laikotarpį prisimenu, kada aš visą laiką, man visą laiką būdavo šalta. Aš labai mėgstu šilumą, gal net karštį, man 35 laipsnį, tai yra, nu, normalu, gerai. Jokių problemų, aš galiu tokiam klimatui gyventi. Ir nemėgstu, kada šalta. Ypač, kada drėgna, toks, žinot, plus 5, nu, va, tas lyviško oro, kur čia gimiau ir gyvenu, va, nesugebėjau adaptuotis per 44 metus savo gyvenimo. Negaliu adaptuotis, tai yra gyvenu, nesirgu, neperšalu, bet man nepatinka toks oras. Taigi, reiškias, mano gyvenimas tapo 3 mėnesiam toksai, mes gyvenam tuose namukuose, tarp įvairių plaukų žmonių, kurie geria, kurie riekoja, kurie ten mušasi, nu įvairių žmonės. Aišku, aplinka mano suformavo gera, aš iki šiol net bendrauju, kuo dabar aš prisimenu, nežinau, ar jie tinka tu su manim gyveno, bet su kokiais žmonėm net aš dabar prisimenu, kad ten tokios pažinojo draugus, jau 3 brolius, jau su vienu iš brolių aš iki šiol draugas ir bendraujame, keista, bet ten jo nebuvo, bet aš per jo brolius, kurie ten irgi dirbo, supažinojame, iki šiol draugai čia jau kiek metų praėjo 15. Tai ir surinkdavo autobusiukų, 6 ryto reikėjo atsikelt, ant 7 važiuoti į šaldytuvą. Šaldytuvas, kas nežino, nebuvęs, tai šaldytuvas ten, kur fasuojami, pakojami vaisiai į dėžutės įvairias. Yra pakavimo linija ir ten yra plus 5. Tai yra, aišku, apsirengi labai šiltai, su pirštinėm negalinės nurankom ir va, tu visą laiką ten dirbi nuo 7 ryto iki ten, man atrodo, kažkur 7 vakaro. Diena kainuoja 50 svarų, kažkas tokio, kad apie 50 svarų tu gauni kaip atlygį. Viskas.
Ir o taip gyventi galima visą gyvenimą. Ir yra, kas iki šiol taip ir dirba. O aš jau kur esu, o yra žmonės, kurie, aš ten su jais pažinau, iki šiol ten dirba. Visą laiką taip pat. Vėlgi toksai čia, mano šitie video, ne tik tai tas, kas nori sukurti savo verslą, bet iš esmės apie tai, kad tai nėra blogai. Čia man atrodo, kad tai yra man, kuris nori kitokių dalykų iš gyvenimo. Kitiems sako, kodėl ne. Ir žinau, kur gyvena gerai, nusipirkia namus, turi vaikų, šeimą, dirba ir viskas ok. Tai yra nejaučia nepertikliaus, gali savo leisti, ką nori, pakeliauja. Ko negalėjo leisti tada savo taip gyventi Lietuvoje ir nors ir Lietuvoje kažkas gyvena daug geriau negu ten. Taigi, apie 3 mėnesius aš taip, gal mažiau, gal 2 mėnesius, neprisiminu draugai, žinau, kad senai buvo. Ir taip gyvenau, važinėjau, nu, žinot, kaip būna, net po mėnesio kokia pripranti prie to, netrandi gal pliusų, bet ok, tampa norma, režimas, nuvažiuoji ten, kažkas jau nupirko automobilį, mes irgi ten, žinau, kad susimėtėm po 25 svarus, nu, atrodo, 200 svarų nupirkom Peugeot 206, ne, ką aš nežinau, 306, ar 304 tokį vyšninį, gal kažkur net nuotrauką pažiūrėsim rasiu, gal, bet, nu, nežinau. Nupirkom, vis buvo tas draudimo, paskui baigėsi draudimas, ten palikom jį, nes draudimą gauti viską, tik apžiūrė praeit, pakankamai sudėtinga seną mašiną. Važinėdavom mes ten ir į miestelį, kuris šalia buvo, Maidstonas, toks Maidstonas, tai kaip persikė, jeigu per Doverį, Kalė Doveris, ne, ir važiuojant link Londono M20 trasą, tai yra po kairę Maidstonas, labai gražus miestelis. Ir 2 mėnesius ten dirbau, nu, be abejo, ten mėnesis 1000 svarų, dar mėnesis 1000, jau tada pradėjom galvoti su draugais, kad reikia kažkaip su kuo susidraugavom, išsinamoti būtą tą miestelį ir iš ten važinėti dirbti. Ir susiradom ten tokį studiją, sakykime, vieno kambario, su tokia biškia atskirta siena ir mes ten gyvenom trysę. Mokėdom, vakankime, kadangi tai ne Londone, 100 svarų per savaitę, tai 400, nu, susimesdavom, nes, sakykime, ir jau važinėjom iš miesto. Tai galvosi, kad grįžti tu 6-7 vakaro, jau tu kaip ir, nu, iš tikrųjų, jau gyveni komfortiškai, nes jau yra būtas, yra automobilis nupirtas. Tai maždaug jau buvau po gal 4 mėnesių. Jau nueinam į kokią diskoteką, nes jauni, nueinam po miestą pasivaikščiot, nuvažiuojam į Londoną, ar tai su traukiniu, ar tai su automobiliu. Tai yra jau sugeba adaptuotis ir gyventi normalų gyvenimą. Toliau paskui aš jau nupirkau automobilį, atvažiavo mano brolis, aš jam sugebėjau jį darbinti tenai, ten pat kur dirbtis, pradirbti pinigus. Paskui aš išvažiavau į Londoną, nes nu, man pasirodė negana. Aš išvažiavau į Londoną ieškoti ten laimės, naujų veiklų, naujų iššūkių, naujų darbų. Bet tai aš papasakosiu sekančiuose video apie kaip aš Londone dirbau dangoraižyje, kad telefonu pardavinėjo reklamą už 10-15 tūkstančių svarų. Apie tą patirtį papasakosiu būtinai. Bet čia šiame video tik apie šitą. Taigi, pažiūrėkit, koks kelias, ne, kokia rizika, kok nėra garantijų, tai nebuvo, tai dabar kaip visi reikalauja, man darbo sutartį, dar su visokiam ten išmokom, išlygdom, taip toliau, tiesiog tie žmonės pasmirkti gyventi standartinį gyvenimą. Jeigu jūs norite nestandartinį gyvenimą, jūs turite rizikuoti, jūs turite bandyti kažką to, ko nedarėt, ko nebandėt. Jeigu visur iškosite garantijų, turėsit lūkesčių, kad kiti pasiaus, kaip jūs norite, kad visi turi laikytis ten kažko, kad tik tai jums būtų gerai, nėra jokių galimybių, kad jūs patirsite ar turėsite nerealų gyvenimą, tai yra wow, gyvenimo wow, nėra galimybių. Ir ką aš iš to darbo išmokau, nes aš stengiuosi kiekvienam veikloje papasakoti visgi, nu, kaip aš augau per tas veiklas, per tas darbus, per tas verslus. Pagrindinis dalykas, aš supratau, kad mes žmonės galime adaptuotis bet kur, nes tai buvo, sakykime, mano tokia pirma išvyka į Didžiąją Britaniją, kur nežinau kalbos, nesuprantu nieko, neturiu sąskaitų, negaliu dirbti iš esmės net, nes tai reikia darbo vizos, tada reikėjo. Bet viską tai galima sutvarkyti, eiti kiekvieną dieną, eiti prašyti, gauti kortelę, sąskaitą, pačią paprastą, paskui kitą, pasiimti telefoną, paskui taip toliau, ir tu toks tampi ir pamačiau, kad aš per metus adaptavausi, aš metus gyvenau visą laiką Londone, nu, Anglijoje, tai yra neišvažiavęs nieko. Tai, reiškia, metų aš paskui ne kartą gyvenau daug kur, daug šalių gyvenau, tai aš supratau, kad metai praktiškai užtenka, kad tu visiškai taptum savas. Toliau nebijokite draugai, jeigu jūs norite kažkur migruoti, iš tikrųjų metų užtenka, kad būtų savų. Aišku, nereikia sėdėti namie, žiūrėti, nežinau, lietuviškų kanalų palpildovinį, ne, eiti pas lietuvius kokius nors į parduotuvę pirkti, ne, kokio nors ten.
ir eiti pas lietuvius į klubą ir kokį barą, restoraną, ne? Ir taip tik gaunasi, kad tu imigruoji, kas dažnai aš pastebėdavau, kad ten Londone, tarkim, lietuviai dirbo pas lietuvius, gyvena name su lietuviais, žiūri lietuviškus kanalus televizijos, eina į lietuvišką klubą, barą ir į lietuvišką paratuvę. Tai kam tu išvažiavai? Ir plus jie negyvena taip komfortiškai kaip čia, nes vis tiek ten glaustusi, namuoja, nes jeigu tu išnamuosi gerą namą, turėsi tris automobilius, tu gyvensi, nu, negalėsi to patemti. Todėl, aš supratau, mano toks suvokimas pagrindinis, ne, kad žmogus gali visur įsitvirtinti. Taip, buvo skaudu mėguoti, kada nulinė temperatūra, kur šalta darybėje, dirbšė lietuvė, kur irgi šalo rankos, tu pastojo su šalės, tu išėjai ten vasarą 30, jeigu vasarą, tu ten plus 5 ir šalta, ir tu dirbi juodą darbą. Bet dar mano suvokimas pagrindinis, kad iš tikrųjų nėra sudėtinga pakilti. Aš pradirbau ten keletą mėnesių ir man jau pamatė, kad aš adekvatus, aš nestoviu ir nelaukiu, kada man įsakys, aš netinginiauju, man įdomu, aš pradedu gilintis, kaip veikia pakavimo, fasavimo to linija, kaip jinai funkcionuoja, kaip lazeriai nuskaito, kada kur klijuoti lipduką, nes ten tos dėžutės klijuoja lipdukus, kaip sveria, kaip galima reguliuoti, kaip ateidavo meistrai, direktoriai šios gamyklos, ne, šio tokio angaro, sakykime, ne. Tai, o, prisimenu pavadinimą, KG Fruits. K tai ne C, o KG Fruits, o, LTD, va taip vadinasi, ta kompanija. Geras. Nu, vat, aš žinau, kad yra visokių žmonių, kurie ten, ar aš tiesą sakau. Įdomu, kad kam nors įdomu įskirius jūs. Tai, kas taip ieško, tai va, prisimenu. Tikrai, KG Fruits. Nu, reiškia, vogos, ne, vogos, ne daržovės, bet vaisiai. Tai ten avietės, mėlynės, gervogės, braškės, nu, šitie. Ir mes pakodome dėžutės, reiškia, čiučiu. Pamatuoja ten kažkokią tą ir paleidė linija ten lipdukas. Klijo lipdukus, tada į dėžės dėdį, iš į sandėlį apvinioja, pakrauna, išveža. Taigi supratau, kad jeigu tu netinginys ir jeigu tu nori daugiau, tu gali. Ir po 2-3 mėnesių man jau sako, o gal nori būti linijos supervisoris. Tai yra linijos, kuris prižiūri atsakingas už to žmonės. Ten tarkim, 8 žmonės dirba, 12 žmonių dirba, kurie fasuoja. Tu prižiūri, kad būtų ok, kad nebūtų broko, kad klijuotų teisingai gražiai lipdukus, nes paskui reikės perklijuoti partiją kokią nors, nes turi būti gražukai, ne ant dėžutės lygio, ne kažkaip kreivai išklijuotas. Pakeitė ten juostelę. Tai neduodavo žmonėms, nes jie sulaužės, kad nors nukreis pamės, jie neduodavo. Tai man vis daugiau pasitikėdavo, ten palaikydavo, sakydavo, Jūdžin, okay. O supervisoris uždirbo 8 svarus į valandą, o mes 4-20 galbūt kažkas panašaus. Nu, minimumo. O jie jau 8. Vadovai du buvo tokie vyrai, tokie dėdai man tada atrodė, jie ne, nes vyresni. Tai jie uždirbdavo po 40 svarų į valandą, 40 svarų. Tai aš manau, kad jau dabar net yra neblogi pinigai. Tada tai buvo tiesiog, aš nesu, ką atsiu tiek pinigų daryti. Nes taigi, ir jie ateidavo anksčio valandą prieš mus ir išeidavo vėliau už mus. Tai sakykime, jie dirbdavo gal 10 valandų ten. Nu. Ir tai reiškia, jie uždirbdavo 400 per dieną, kai mes 1000 per mėnesį. Tai aš galvoju, dieve man. Ir aš irgi tas suvokimas man toks gilus. Aha, bet už ką jie atsakingi? Už visus ten žmonės, ten gal 50 žmonių dirba, ne, suvaldyti, nepadaryti klaidų, kad viskas būtų ok, o visi ten, žinot, ką nors vis tiek bando, ką nors prikimyčinti, ką nors sulaužyti, pamesti, paišdykauti ir taip sakau. Ir buvo irgi, aha, įmanoma, jeigu tu apsiimi atsakomybę už tiek žmonių, už tokią sistemą, tu gali net atlyginimą užsidirbti tokį kosminį, ne, jeigu dirba tarp 200 valandų į mėnesį, tai iš 8000 svarų į mėnesį, nu, tai susivaizduoja. Ir dabar yra tai pinigai, o neblogi, 8000 gavot atlyginimą svarų. O tada tai buvo iš 6, tai 20, 30, jo, nusivaizduoja, kosmosas. Tai va, todėl man kaip tokiam jaunam ir iš atvažiavusiamis, iš tos pusiau tarybų sąjungos, iš tos Lietuvos tokios, ne, buvo wow. Toliau be abejo, sutvarkiau gyvenimą, turėjau automobilį, nupirkau tada buvo trečias golfas, naujausias golfas, tai yra nebuvo ketvirto penkto. Ten dabar jau nežinau, 8 turbūt golfas yra, Volkswagen golf automobilis, tai aš kai iš Kauno, tai aišku golfą, tai trečią nupirkau, atsivariau į iš Lietuvos, nu, tarkim, kad nereikėtų mokėti ten tų draudimų visų vietinių, nes kai neturėjau teisių angliškų, aš va, iki šiol turiu angliškas teisės, vis pasikeičiu jas. Ir neturėjau, tai atitinkamai draudimas būdavo labai brangus, o lietuviška atsivarai, tiesiog nieko nereikia, civilinius sumokėjo važinėjai. Ir paskui palikau broliui ir va, tai pas mane mašina, pas mane būtas, kuriame aš gyvenu,
Aš vaikštų į sporto klubą, bet eidavau 10 vakaro, todėl kad nugrįžti ten 7, kol pavalgiu, kol pailsi, kol suvirškini, jau žiūri 9, nu tai nuvažiuoju į sporto klubą, savaitės eini kažko, susipažinti su merginom ir taip toliau. Tai yra, nu, gyvenimas susitvarkė pas mane maždaug per kokius gal 4-6 mėnesius, kažko maždaug, ir aš jau turėjau visiškai va, tokį va, modelį, kaip aš galiu gyventi. Na, galiu patruputuką kilti karjeros laiptais, eiti supervizorių, gal paskui ten ir į vadovus, taip, kiti jie laikyti su elektrokrautuvais, tokiais pakrautuvais, nes, sakykime, tas teisės, kad galėtų krauti, mokėdavo irgi didesnį atlyginimą, gal ten 6-7 svarai. Nu, buvo tokia perspektyva ir jinai būdavo, man, aišku, viduje man kažkas netikdavo, kaip visada, ne, aš neramiai siela. Bet iš esmės, nu, aš jau suformavau per 6 mėnesius savo gyvenimą ir todėl čia yra paskatinimas jums ir ne tai, kad motyvacija, o ta realybė. Kad iš tikrųjų tai ir gali padaryti ir jūs, ir kažkas, kas jaunimas skundžiasi, vat aš noriu pinigų, noriu mašinos, noriu dar ko nors, ir vat nežinau, ką daryti, va prašau, va taip darom. Ir tas pats Lietuvoje eina dirbti kažkur, bet kur reikia dirbti, kur duoda darbą ir moka pinigus, tai jūs kažką mokat, kažką mokinatės, kažko išmokstat, ir jums dar moka galia mėnesį, wow. Nu tai kaip, taigi čia wow, ir paskui žiūrėkit, kas gausis, ten 6 mėnesiai netiko, ok, einat kitur. Taigi. Parsivežiau, atvažiavo brolis, įdarbinau, jį atidavėjau mašiną, davėjau būtą gyventi kur ir išvažiavau į Londoną. Nu, jau sutaupiau pinigų, turėjau, išvažiavau į Londoną. Londone per tas pačius, kur padėjo surast darbą, radau kur gyventi, jau tokiam rajone, nu, man patinka didmiesčiai, man patinka lygis, man nepatinka maži miesteliai, jie mėly. Bet man, nežinau, nepatinka, man patinka didmiesčiai, nors Londonas, tai aišku, neįeina man ten į top 3, bet į top 10 tikrai į tų miestų, kur aš norėčiau gyventi. Be abejo, tam tikros rajonės ir prie parko, čia kitinės. Ir aš atsikrausčiau į Limehouse. Limehouse tai yra tokia stotelė, DLR, mano tada vadinasi, kur viršu eina prie upės, labai gražus rajonas, ten anksčiau buvo Docklandai tokie, tai dokai, kur vat, rašytojos, kaip jisai, rūkydamas opiumą rašė ir mes skaitėm, ne Džekas Londonas, kaip jisai, nu apie Sherlock Holmes, apie visus tos, tai va ten buvo rajonas, kuris supirko vienas milijardierius, supirkinėjo, ten buvo, nu tiesiog baisu, langinės, ir jis daugybį metų supirkinėjo, ir paskui visą atnaujino pastatė, kosmosas kaip gražu, pro langą matėsi man tas kiaušinis tas Londono, jo tada jisai stovėjo, buvo pastatytas su dangoraižiu, nebuvo, bėgiodavo krosą, palitėmzę, rytais arba vakare, gražu, šviesu, apšviesta, atsėdi metro, važiuoji į miestą, pasivaišyt, nu, gali nuėti kažkai restoraną. Jau tas socialus gyvenimas sudomus į Canary Wharf, nuėdėjau kaip dangoraižį, pasimotyvuot, pažiūrėti tos kostiumuotus dėtis, kurie valdo pasaulį, finansinės visas tas institucijas. Nuėdėjau pasitūsinti kažkokius pabus, kur lietuvės, ten Rusijos, ukrainietės, merginos dirba, susipažins su kažkom, nu, jaunas esi įdomugi. Jaučiau toks, kad tu gali kažką tokio padaryti. Ir manau, čia sustosiu, nes tada jau perėsiu, paskui bus antra dalis, mano to gyvenimo Londone. Bet pagrindinė žinutė, turbūt su šią veiklą. Gal jinai taip nuskambėjo jums nieko ypatingo, bet iš tikrųjų man įsirėžė gyvenimą. Man labai įsirėžė tai, nes aš patyriu to, ko nepatyriu. Aš gimiau nu, tikrai geroj šeimoj. Mama visada rūpinosi ir kaip gimė brolis su sesė, jinai nedirbo niekada. Tėtis dirbo visą laiką, nereiškės, mes būdom prižiūrėti, sakykime, skalpį, pamaitinti. Jis taip patikdavo ir iki šiol taip patinka ir mielai ten, nežinau, priimtų visus gyventi ir tik tai daryti viską ir toliau. Tai ir čia toksai. Gaunasi, kad tu nu, paliktas visiškai, tu negali, neturi draugų, tu neturi to, kas tai pasirūpins, trūpinis su savimi, tu turi viską pats daryti, kalbos nežinai, mentalitetas kitoks, dažnai užduodu klausimą, ką aš čia veikiu, gal grįžti namo, kur patogu, komfortiška, ten tėvai priims ir taip toliau, nu iš tikrųjų. Aš kai labai daug keliaudavau, jūs matote, kad aš tai ten gyvenu, tai aš taip kaip ir ilgai su tėvais gyvenau, nu taip gaunasi, ne, pakankamai ilgai, bet nu taip ir gyvenau, tai manęs ten nėra metai, tai ten du, tai pusantrų ten išvažiuoju, tai taip ir kažkaip niekada neprireikė ten savo tokio būsto, jo, visada turėdavau savo kambarį, jo, ir kurį galėdavau grįžti, tai aišku gerai, tai yra, manau, kad tai yra tikrai geras dalykas, nors aš manau, kad vyra, berniuką, aišku, reikia spirti iš namų, bet manęs spirti nereikėjo, aš visą laiką tuose namuose ir taip būdavau. Taigi,
Londonas mane išmokino kosmopolitiškumo, mane išmokino adaptacijos, mane išmokino, kad nėra ribų. Mane išmokino, kad aš nesu jaunas, nežinau kalbos, kvailas, besilavinimą darbę kažko, aš galiu sėdėti. Mane išmokino, kad pasaulis nėra toks baisus ar ne toks, nežinau, pavojingas, koks mums atrodo rodo. Mane išmokino, kad žmonių yra įvairių, kad to, ko noriu aš, nebūtinai nori kiti. Būdavo konfliktų su įvairiais žmonėmis, dėl to, kad, nežinau, gal dėl to, kad aš iš Kauno, ne, bet iš tikrųjų būdavo konfliktų, tokių, kad nesilaiko žodžio, pažadą nepadaro, ir tai būdavo konfliktų, aišku, dėl mano galbūt lūkesčių, tokių, kad aš maniau, kad žmonės turi būti tokie kaip aš. To nežmogiškumo iš va, to įdarbintųjų, ne, kuris be abejo mane išmokino, kad aš galiu taip pat, paskui jau pasakosiu, ką reiškia sukurti tarpininkavimo ir darbinimo agentūrą, turbūt vienas iš pirmųjų tą pradėjo daryti, tada tai mažai kas darė, dabar tai čia pilno tai visų, bet tada, nu, idėja, aš aplenkiu laiką, aš dažnai su savo idėjom versais aplenkdavo laiką, bet, nu, nebuvo žinių, kur gaut žinių, kaip tai padaryti. Išmokino mane nebijoti nieko, vat, bandyti, pakalbėti, užkalbinti. Aš vien Londone gyvenau, bet aš, aišku, grįždavau, turėdavau įvairių veiklų, nors turbūt 30 vietų skirtingų gyvenau. Pradėjau, vat, kaip atvažiavau, atsikrausčiau, tai buvo Liverpoolio stoties, išlipau ir gyvenau ten netoli, 3 naktys. Po to mane atkraustė į Upton Park, stotelė tokia, bet ten taip labai toli reikia davait, gyvenau name. Tarp kitko irgi vat, experience'as geras, atvežiu, ateinu į namą, nu, gyvena namė, ten kažkia lova duoda man, 16 žmonių gyventi, aš ateinu į koridorių, tų batų pridėta 50 porų, reiškia, smūdina viskas. Aš ateinu, taip ok. O aš tada labai man labai suvokimas gilus, kodėl aš toksai, kaip aš suformuotas. Gaila, kad, aišku, tą vėlai suvoki. Ir aš ateinu ir matau baisus bardakas, tai yra sitingė, tai yra salionė, ne, kaip sakykime, tam svetainiai, rūko. Kažkas koja pasidės ant stalo, nagus karpo, koja tiesiog, pff, ten šalituvas bardakas, batų pridėta. Ir aš gyvenau ten, nežinau, kiek gyvenau, nežinau, man atrodo, porą savaičių gal. Tai po 2 savaičių buvo visiška tvarka, niekas nerūkėjo rūkyti. Visi pas savęs išplaudavo indus, batus padėdavo tik tai, kurios nešiojo šiandien rytoj. Rūbus sunešdavo pas save, buvo grafikas, kas kada sirbliuoja ir taip toliau. Kodėl? Ane, kad mano pasaulis toks. Ir tai aš supratau, kad aš galiu įtakoti žmonės. Aš turiu tos jogos išminties, nes dažniausiai aplinka įtakoja mūsų ir aišku įtakoja. Bet aš nepradėjau rūkyti, nepradėjau šiukšlinti, nepradėjau daryti bardaką. Nors, aišku, atsipalaiduoja, kad žmonės taip gyvena. Bet aš pradėjau su visais komunikuoti, bendrauti, mokėjau to, turėjau gal to tokio proveržio, gal šiek tiek mane žmonės, mane iki šiol žmonės prisibijo, nežinau kodėl. Ir aš pakeičiau, mane paskui nesakydavo, Evgenijus, mes įsiūsime, sakau, gal nori dar kokiam name pagyventi, įvesti tvarką, sakau, ne, labai už brangį, nes man, aišku, nepatiko tai, man be abejo, man nepatiko gyventi tenai, bet aš gyvenau, man atrodo, jo, apie mėnesį, man atrodo, apie mėnesį. Ne, čia turbūt buvo, jo, Upton Parkas, paskui Green Park'į gyvenau, paskui prie Limehouse'o aš čia pasakoju apie metro stotis, nu, prie jų, taip, Londone taip sako, kur gyveni, rajonas, regionas, ne. Maisto negyvenau, bet maisto tik vienam būte gyvenau visą laiką. Tuose namukose gyvenau, ten ant rato, baisus ten namukai. Daug kur, nu tai irgi vat, man išmokino, kad ir aš iš tikrųjų per gyvenimą kažkada skaičiavau, kiek aš skaičiau gyvenimo vietų virš 20 per savo gyvenimą. Tai vėlgi toks, tai irgi sukuria mane kitokį, nes tai yra nauji žmonės, naujo aplinka, aš kažką gaunu, kiti įsikabina, sėdi tam pačiam mieste, darbe, Ir tikisi kažkokį proveržį. Draugai, reikia judėti. Ką dar mane išmokino? Nežinau, turbūt galbūt emocinės tos tokios emocinės brandos gal aš gavau, nes ne viskas bus pagal mane, pasaulis didelis, tu jo nepastumsi, kad tu nepatenkėtas gyvenimo sąlygom arba dar kom nors, tai niekam neįdomu. Tai irgi išmokino, kad reikia mokėti adaptuotis. Aš labai sunkiai adaptavausi iš tos konteksto, kad prisitaikydavau, aš daugiau bandydavau įtakoti kitus, kad būtų ne tai, kad kaip aš noriu, ne, bet nu, man atrodo, kad geriau visiems, kas yra irgi blogai, tai yra ego dalykas, ne, bet nu, jeigu namė rūko šiukšlynas, netvarko, neplauna indų, o kitam reikia gyventi ateiti ir gyventi ir tą ostyti, tai jeigu aš įtakoju tvarką, gal aš egoistės, gal aš ten išnaudoju kitus, bet nu, visgi nu, nuo to ambustacijistinė vienetų gerai, kai gatvės apšviesos yra saltotos,
manau, niekas nepasakys, kad būtų geriau purvas ir ten, nežinau, dobės ar ten šis kažkas molis. Nu, sakykime, bendras gėris, svarbesnis už individumo gėrį. Nu, kas pas mus be abejo sistema, politinė ir kur yra tokių dalykų vyksta, blogų, kur individumas, tai yra vienetas, pastato savo gėrį aukščiau virš bendro gėrio. Tai vat mano socialinė atsakomybė, ką aš darau, apie veiklas pasakau prieš jūs, tai tam, kad man svarbus bendras gėris, o ne mano. Nes jeigu tik mano būtų, tai aš tik pardavinėčiau savo žinias. O aš dėja duodu labai daug, kai tik neduoda niekas Lietuvoje, parodykit man, įdėkit nuorodą, pačio kas duoda tokio turinio. Nu, reikia tokią patirtį turėti kaip aš. Kaip pakalbėti galima. Todėl čia irgi va, tas bendras gėris mane labai jaudina iš tikrųjų, bet aš neprivartausiu kitų žmonių, be abejo, bandysiu nu, kažkaip gražiai susitart. Taigi, balais, nu ką balais? Balais, tai čia žinot, galėčiau duoti 100 balų iš 10, duočiau, žinot, iš 10-10. Iš 10-10 bandyti, rizikuoti, važiuoti, mokintis, užsidirbti, būti savarankišku, prisimti atsakomybę. Londonas, Australija, Kinija, koks skirtumas, draugai, jaunas, senas, nesvarbu. Aš jums rodau, kad vat, negimiau aš kažkaip ten... Mane čia nuvežė į darbiną pagal pažįstamų švogeriai savį, nie vieno žmogaus nepažino, nieko. Kažkokiais būdais į mus galėjo ir apgauti ir mes sumokėjom prieki ten už darbinį mane, kas man irgi išmokina, aš papasakosiu paskui jums vėliau kitam video. Ir nu, taip reikia daryti, taip, vat aš norėjau, supratau, kad, nu, nesupratau, gal tu net riziku, kartais būni jaunas ir kvailas, ir darai, nežinai, kas gali būti, nu, ten atims, apvoks, papjaus, nu, tarkim. Bet aš pasakau, kad nėra ribų. Draugai, jūs neturit ribų. Nebent čia jūs uždedat savo. Čia uždedat. Pridarot sąlygų, pridarot lūkesčių, kad važiuočiau tą Angliją, jeigu man ten duotų, garantuotų. Tada... Žinot, jūs pasakyti, apsišyp, sėdėk ten ir skuskis. Aš atsėdu ir važiavau. Gyvenau šiknoj, neatsiprašant, baisiuose sąlygose. Valgiau patį baisiausią maistą. Bet aš kaip tik uždirbau, aš iškart pradėjau kurti savo nuosavą būstą. Savo automobilį, valgyti iškart gerą maistą, sportuoti, rengtis gražiai, bendrauti, prisižiūrėti. Tai yra kelt savo lygį atitinkamai, pastebė pasaulis, ką tu darai. Realiai, ne tu sakai, aš protingas, fainas, geras, aš labai gerai pavarysiu. Parodi, ką gali. Ir aš rodžiu. Ir man sakydavo, gal nori būti supervisor, gal nori pakelsimą tam atlyginimą. Aš sakau, aš noriu žiūrėti Londoną. A, Londoną, ok. Vat taip viskas vyko ir tik tai mes užsitarnaujam tą pasitikėjimą, tik mes tie ir tokie, kurios yra vertina. Ir jeigu jūs nevertina aukščiausių balų, tai ne tie žmonės nesupranta. Todėl, draugai, nebijokite pokyčių, nebijokite imti, čiupti, nežinau, tą sėkmę ar ką tik norite, kaip jauti už ragų. Svarbu, judėkite, darykite, tai visada atneš jums vėliau kražą, naudą. Patirtis, išmintis, jis auga bedarant. Jis neauga belaukiant, besėdint, besvajojant. Auga visas tai. Jūsų potencialas, jūsų esmybės masas darant. Todėl darykit, nebijokit. Jeigu aš galėjau, galite jūs. Ačiū. Tai buvo 13 veikla mano. Pasimatysim 14. Iki.